Artėja kalėdos, taigi vėl pagrosiu kalėdinę melodiją, o jeigu jūs ją ir norėtumėte išmokti groti, spauskite laikus, surinkus jų bent 50, įkelsiu smulkų video su tabai, su natom, su smulkia pamokėlė. Nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.